nesuprantu, kas vyksta. Jau, tai aš esu Lukas, geriau žinomas socialiniuose tinkluose kaip Kreivas Ratas, Kaprė, nežinau, vadinkit kaip norit. Ir jau, visa mano istorija filmavimo prasidėjo nuo dabar ir jo, ką aš galiu papasakot, kad mane motyvavo tik vienas youtuberis, tai yra Martas. Nu, užmiršau pavardę, aš linką į jo video ar dar kažką, bet jo, mane motyvavo tai, pradžią padariau lygiai taip pat kaip jo pradžia buvo pirmose video. Mano visa influencerio karjera prasidėjo gal vasarą, jo, kažkur vasarą, jo, pamačiau aš Trending Gang TikTok'e, galvoju, o čia visai kokybiškai kuria, po to aš, bum, supratau, kad tai yra žiauriai nekietai, žiauriai baisu ir žiauriai baisu. Šito gengo patiko man tik vienas žmogus, tai buvo Airidas Gustas, kuris žiauriai gerai kūrė transitionus tais laikais ir dabar dar tebe kūrė. Ir galvoju, bro, why not, kodėl aš negaliu pamėginti kažką to panašaus. Ir jau, tada aš pasiėmiau, galvoju, padarysiu ir aš kažką panašaus ir bam. And you don't wanna fight with us. We big dogs, you don't fight the wolves. No hands in my backpack. And you brought your game to school. You never play the game. You was heated when you see me. I always kept cool. Aš įgnisau savo pirmą transition video TikTok'e, kuris surinko normaliai peržiūrį, normaliai laikų. Bet ką pastebėjau TikTok'e, kad TikTok'e galim išpopuliarėti labai greit, kad aš buvau toks, what, tipo, nesąmonė, kažkas tokio. Ir tipo, aš supratau, kad tai yra iš tikrųjų, kas turėtų iškelti populiarizmumą Lietuvoje ir dar kažkur, nes žiauriai lietuviai greit išpopuliarėjo, žiauriai tapo visą Lietuvą vos nepopuliariai, tu ant kiekvieno kampo matai, o čia ten tas TikTokeris, o ten tas TikTokeris. Va, tipo, kas su Lietuva daras blogai, nebėra normalių žmonių. Ir tipo, jo. Ir jo, mano karjera prasidėjo nuo to, tada po kiek laiko aš pagalvojau, kad reikėtų kažko įdomesnio. Pagalvojau, kad aš tikrai nepasiliksiu vien prie TikTok'o, tikrai iš to nepragyvensiu. Ir galvoju, reikia mąstyti logiškai. Dainuot moku, balsą turiu, galvoju gal pabandyti į trepą įsivaryti ir pagalvojau, gal kažkas iš to išeis. Ir po kiek laiko aš susidėjau su viena grupė tok. Žinai, kad nesustosiu, nepavyks manęs aplenkti. Čia užsidarė studijoje ir sprendžiu savo lemtį. Išgirstu aš heitausios pačios ima žvengti. O jiems belieka pasislėpus manęs vengti. Ir po šito realiai man pradėjo sektis gana. Dabar truputį esam apstoję ties kūryvą. Iš tikrųjų, čia yra mano kaip ir pirmas video, tai aš dar nelabai žinau ką pasakyti ir aš atsisėdęs, dabar atsisėdęs prieš filmavimą galvoju, bro, ką aš galiu jums pasakyti, aš kol kas neturiu idėjų, neturiu temos, bet manau su ateitim viskas hebra ateis ir bus sakė, tai jo, gerai. Thank you.